po 20 metų Londone rėžė tiesiai šviesiai. Pasakyk tu lietuvių žmogui Lietuvoj, ateik šeštadienį sekmadienį į darbą. Pasakykit, kuris ateis. Tai kas gyvyksta Didžiojoje Britanijoje? Jeigu dabar šiuo metu būtų referendumas, tikrai nebūtų Brexito. Kitoks pokalbis su buvusia emigrante Valerija Chockevičiene. Labas vakaras, šiandieną laidoje 20 metus Londone gyvenusi, o šiuo metu kartu su vyru į Lietuvą grįžusi buvusi emigrantė Valerija Chockevičiene. Labą vakarą. Labas vakaras. Su vyru kartu dar praėjusiais metais prieš kalėdas nusprendėt, kad viskas, kraunotės lagaminus ir po 20 metų gyvenimo Didžiojoje Britanijoje grįžtate į Lietuvą. Kodėl? Čia Brexitas suveikė. Oi, tikrai ne. Tikrai ne. Ruošėmės mes jau, žinokite, senai. Iš tikrųjų, ruošėmės senai, kadangi mūsų vaikai jau grįžė į Lietuvą senai ir mums ir tokio reikėjo didelio spyrio, kad mes galėtume susikrauti lagaminus ir išvažiuoti. Ruošėmės senai, bet atėjo ta diena. Bet Brexitas visiškai jokios įtakos. Absoliučiai, absoliučiai. O kaip mes čia dabar vat, girdim iš tiesai, kad lietuviai būtent dėl to arba ketina grįžti į Lietuvą, arba jau grįžinėja, išsigandę tos situacijos, kuri gali būti po to, kai Didžioji Britanija išstos iš Europos Sąjungos, visiškai netrukus čia visa tai įvyks. Atvirai tai pasakysiu taip, ne vienas, nu gal yra žmonių, negaliu sakyti, bet pavyzdžiui, mano tarpė žmonių, su kuriais aš bendrauju, nei vienas nebijo Brexito. Ir net nereaguoja. Tai mes tikimės, kad kažkas bus, kad kažkas ten gali būti, kad pabrangs. Iš tikrųjų yra ir pabrangimai, ir namų pabrangimai, ir maisto produktų stipriai pabrangsta. Jau dabar jaučiasi, ar ne? Stipriai jaučiasi. Taip, viskas yra pabrangę. Bet, sakykime, tas Brexitas, na, vis tiek jisai sumaišė daugam galvas, ar ne, ta situacija neapibrėžta. Nežinia, kas čia bus, ar reikės kažkokių specialių leidimų, kad likti šalyje, tarkim, tam pačiam imigrantui. Taip, mes leidimus turėsim. O nežinia, kokiom sąlygom, tarkim, ar ten neprigalvos valstybė kažkokių ypatingų sąlygų, kur tik tam tikri žmonės galės pasilikti. Šiaip tai kaip, dabar jau galima daryti tą leidimą, settle status vadinasi. Jeigu tu nori gauti rezidentą, kai buvo seniau, bet dabar rezidentai, aš nežinau, ar kas nors darosi rezidentus, bet buvo rezidento, tai nepaprastai daug ten tų popierių reikia priduoti. Kad gauti settle status, tai yra Europos Sąjungos piliečiai norintys gyventi po Brexito Jungtinėje Karalystėje, turi pasidaryti tą statusą. Ten šiuo metu yra, kas turi Androidą, jau visi darosi. Programėlė tokia. Taip, ir atsisiunti į telefoną programėlę, nufotografuoji pasą, nufotografuoji pats save ir atsakai į, nu, gal 9 klausimai. Parašai adresą savo elektroninį paštą ir viskas, ir sekančią dieną tu gauni, kad tu gavai tą statusą. Gerai, bet, nu, tai statusą gavai, bet tai nereiškia, kad su tuo statusu gausi, tarkim, visas socialinės taip, garantijas. Taip, visas socialinės garantijas gausi. Gausi visas, taip, visas socialinės garantijas tu gausi, turėdama tą statusą. Paprasčiausiai dabar tavo pasas jau yra surištas su Jungtinės Karalystės, reiškia, ofisais šitais ir paprasčiausiai dabar aš netgi einant per migraciją, man jokių nereikia dokumentų, jeigu aš turiu tas settled status. Tai kas čia yra, kažkoks išpūstas burbulas, nes mes tai čia Lietuvoje tik ir girdim, kaip, žodžiu, viskas čia baisu, lietuviai masiškai plūsta į tą Lietuvą, arba ketina. Ne, iš tikrųjų, žinokit, va, kaip dabar, tai sakykim, va, ateina pas mane žmonės, ar ne, ir paklauso, tai kodėl jūs išvažiuojat, sakau, dėl to išvažiuoju, kad aš pasilgau Lietuvos. Ir žinokit, visi yra, oi, ir aš noriu, kaip aš noriu namų. Visi dėl to, kad jau turbūt yra tas ilgas laiko tarpas, kada mes išbuvom toj šaly, o visien, Lietuva yra, tai yra namai tavo namai, tavo šeima, ten visi, tai natūralu. Nu. Ponia Valerija, o patys Britai, jie supranta, ką jie padarė? Man atrodo, kad jie supranta. Ir tikrai supranta. Jau dabar supranta, nes tikrai pradžiau tai nelabai suprato, man tikrai atrodo. Supranta, jeigu dabar šiuo metu būtų referendumas, tikrai nebūtų Brexito. Nebūtų, sako. Tikrai tai, ne? Nebūtų Brexito. O ką jie patys kalba? Nu, siek jums tenka bendrauti. Jūs dar kol kas vis dar važinėjate šiek tiek padirbėti, ar ne? Nu, dar iki balandžio pirmos, kaip sako, aš kaip sakau. Iki Brexito ar važiuosit. Taip, mano paskutinė diena, Brexito diena ir išeina jau. Aš pažadėjau jiems, kad aš dar padirbsiu kitos dienos. Nu kaip, žinokit, iš tikrųjų, vat, tą dieną aš labai labai gerai atsimenu. Referendumo dieną? Referendumo ta dieną. Rytą, tiksliau, ta turbūt, die, ta rytą, jo. Tuo metu, aš dirbau su seseliai, na, aišku, su anglišku pasu, jinai į Angliją yra.
pati irgi atvykus į Angliją, bet jau jinai turi tenai statusą tą. Ir jinai manęs klausė, daktarė, nu kaip jūs galvojate, ką darytumėt, žinai, ką man balsuoti? O aš taip pirmais, nu balsuok, kad išeiti. Aš taip, nu taip. Klausykit, tai būsit padarius čia bėdą. Vienu papildomu žmogumi daugiau. Aš tiesiog, nu paprasčiausiai nepagalvojau, ką atsakyti, bet taip pasakau, nu balsuok kaip nori, nu. Ir tokia Anglija sėdėjo kėdėje, taip atsisuko į mane, atsuko galvą ir sako, jūs tikrai apie išėjimą. Ne, aš sakau, aš pati tai, aš esu, mūsų šalis Europos Sąjungoje yra ir aš tikrai neišėjus iš Europos Sąjungos. Sakau, jums spręs patiem, kaip taip yra, žinai. Bet, vat, jie patys to nežino, vieni supranta, kad reikia, kiti čia... Galbūt dėl nežinojimo, gal dėl to, kad kažkas buvo pikti, ar ne? Ir turbūt didžioji dalis žmonių ir buvo pikti dėl to, kad per daug tų imigrantų, ar ne, nebesusitvarkė. Taip, taip. Įvyko tas, kas įvyko. Bet dabar, ar jie dabar suvokia, ką jie toliau darys, jeigu jie pasitrauks iš Europos? Jie žino, jie supranta, kad jiems bus liūdna. Liūdna, ne? Liūdna. Mhm. Liūdna, žinok. Kokios tos baimės didžiausios yra? Kad, pavyzdžiui, tie patys imigrantai išvažiuos ir jiems patiems reikės dirbti taip, darbus, kuriuos taip. Nu, pasakykim, dirbo. Dabar imkim, pavyzdžiui, aš dirbu klinikoje, ar ne? Mm. Tai mano klinikoje mes esam 4 daktarai, iš jų ne vieno anglo nėra. Registratorė irgi ne anglė, seselės irgi ne vienos anglės nėra. Nu, gal neišvažiuos visi, sakykim. Taip, nu, tai yra ukrainietė, sakykim, yra iš Ganos, yra iš Irako, Irano, yra iš Šrilankos. Nu, tai šitie nevažiuos. Ukrainietė viena yra gydytoja. Ir aš lietuvė. Ir ką daryti? Ir ką daryti? Va, prašau, nu. Jeigu visi išvažiuos, tai kas dirbs? Nu, aišku, visi neišvažiuos, čia turbūt tokios scenarijos nieks nesvarsto, bet jeigu ir didžioji dauguma išvažiuos, taip. Kad ir trečdalis išvažiuos tų imigrantų, kurie dirba, tikrai kai kurie ir tuos juodžiausius darbus, ar ne? Taip, taip. Tai turbūt visam, nežinau, ten paslaugų sektoriui liūdna būtų, ar ne? Liūdna, liūdna. Tikrai liūdna, žinokit. Tikrai liūdna. Sakykime, patys imigrantai, jie, vat lietuviai, aš turime, supranta, kad pavyzdžiui, po to paties Brexito irgi gali būti visokių variantų. Na, pavyzdžiui, gali jiems pasiūlyti mažesnius atlyginimus, o kas jiems neleis to padaryti? Iš tikrųjų, to nebus, mes visi įsitikinę, kad to nebus. Tikrai visi įsitikinę. Nu, gal vienetai kokie galvoja, bet tikrai žinau. Arba, pavyzdžiui, tik tai tam tikroms specialybėms pasiliks tam tikrų specialybių žmonės, negali būti? Gali būti, kaip jie pasakė, kad, pavyzdžiui, jeigu teistas, jis nebegalės gyventi Anglijoje. Nes užpildant settle status ta nu, tas reiškia, duomenys, yra klausimai, ar tu esi teistas, ar tu esi ten, vienu žodžiu, kažkur įskaitoj. Šitų žinimonių nebus. Jie sako, kad nelaikys tuos, kurie ten uždirba iki tam tikros sumos pinigų, ten 20 tūkstančių, ar kiek aš tiksliai nežinau tų sumų. Sakykim, irgi nelaikys tų žmonių, bet aš nežinau, tikrai to nebus. Bet tai Britai turėtų būti labai pikti ir ant savo vyriausybės, nes irgi labai didelis pasimetimas. Aš manau, kad kai kurie žmonės tikrai pikti yra, bet neimkim vien tik, sakykim, Londonas tai yra suvažiavę visi iš visur, o sakykim, Velsas, Škotija, jie yra grini tie gyventojai. Tai jie nori savo šalį turėti. Tai vėlgi supraskim. Kas čia gali būti dar su jais, kaip jūs galvojat? Dar gali būti kažkokių tai... Gali būti, gali tikrai visko būti. Judesių, ar ne? Gali būti. Mhm. Gerai, ponia Valerija, mes trumpą pertraukėlę padarysim, tuoj pat grįšim ir pratęsim pokalbį. Valerija Chockevičienė, Didžiojoje Britanijoje, daug metų gyvenusi Lietuvė, dabar jau grįžusi į Lietuvą šiandieną laidos viešnia. O kaip jūs galvojat, vat, jeigu, tarkim, sugalvotų nemažai žmonių, tebūnie dėl ilgesio, kaip jūs sakot, grįžti į Lietuvą, į tėvynę, ar ta tėvynė turėtų jiems ką pasiūlyti? Mes čia nuolat svarstom, nu, vat, parsiviliokim emigrantus namo. Ir ką mes jiems duosim tiem emigrantam? Juk netgi tie patys atlyginimai yra labai skirtingi, tarkim, į Didžiojoje Britanijoje ir Lietuvoje. Čia jūs įdomu klausimą, vadinkit.
Ne, sakyčiau, kodėl ne? Aš nežinau, man sunku spręs, kadangi aš tik atvažiavau ir aš pensinio amžiaus gaunu pensiją. Aš patenkinta, kad... Ir jūs dar ten gausit pensiją, gausit, kai pragyvenusi. Gausit ten pensiją, aš aišku, nors visi mane, keistai mane žiūri, kaip aš pasakau, kad aš nedirbsiu Lietuvoj. Jiems kažkaip visiems labai keista, atrodo, kad aš į pensiją sugalvoju, bet aš, nu, aš skaitau, kad užteksiu. Bet iš tikrųjų, tai tikrai, aš nemanau, kad tikrai trūksta Lietuvoj žmonėm darbų. Tik noro dirbti reikia. Sakykime, atlyginimą lietuvišką, normalų atlyginimą, aš nesakau patį aukščiausią ar patį žemiausią, ar ne, nu, tas žemiausias gal tikrai per mažas yra. Bet jeigu imant vidutinį atlyginimą, tai juo su tuo vidutiniu atlyginimu tu Lietuvoj gali normaliai pragyventi. Kaip Anglijoje su 1,5 tūkstančio, tu, jeigu tu šeimos dar tu su vaikais, tikrai nepragyvensi. Vien tik butas kainuoja, išsinuomoti butą kainuoja. Nu, bet ten ir uždirbi tūkstantį. Daugiau. Ten ir uždirbi daugiau. Nu, kiek daug, bet kiek žmonės dirba. Vaiką atiduoti darželį, kiek kainuoja. Auklę samdyti, kiek kainuoja. Viskas kainuoja. Ir jeigu sudėtum, tai... Žinau, kad vyras su jumis iš karto taip labai jau ir nepuolė sutikinėti dėl grįžimo. Bet jūs ten jam pasakėt tokius labai... Gražius žodžius. Ar ne? Taip. Kas ten buvo pasakyta? Koks ten buvo argumentas, kad visgi reikia į tą Lietuvą grįžti? Kadangi mes jau čia turim Lietuvoje anūkų, jau 4 turim. Ir, nu kaip, aišku, jam buvo labai sunku, kadangi vis dėlto 20 metų pragyvent į toj šaly. Nu, kaip, tai yra tavo namai pasidaro per 20 metų. Ir jam tikrai buvo labai labai sunku. Tai mano buvo toks argumentas. Kaip tu įsivaizduoji, kaip mūsų nebus, ką mūsų anūkai atsimins apie senelius? Ar tai, kad senelis atveždavo tau dovanų, žaidimų, drabužėlių ar dar kažką, tai žaislų? Ar tai, kad senelis su tavim statė pylį, kad tau išdrožė ten kokį... Dėmesys. Su tavim pažaidė taip. Ir dabar man taip gražu žiūrėti, kaip jisai žaidžia ant žemės susėdęs, puzlės dėlioja su anūkais. Ir senelis yra anūkai laimingi. Taip, žinokit, tai yra pats gražiausias momentas gyvenimo. Ir tikrai, žinokit, tikrai niekada negrįžčiau į tas pačias sąlygas ten gyventi ir atvažiuoti iki svečius. Tai čia toks stiprus argumentas šeimyninis ar ne jūsų atveju, bet pavyzdžiui, tiem jauniem žmonėm, kurie išvyksta, ir jūs pati labai daug, net nebejoju, esat bendravusi su lietuvių bendruomenės nariais, tarp kurių tikrai labai daug jaunų žmonių, toj pačioj Didžiojoj Britanijoj, jiems tikrai neužtenka tik tai emocinio kažkokio ryšio dažniausiai, ar ne, pasakymo, myli Lietuvą, tai važiuok ten gyvenk ir dirbk. Nu, dažniausiai neužtenka, jam reikia kažkokių tokių svaresnių argumentų. Kas juos galėtų, na nežinau, pritraukti į tą Lietuvą, kaip jūs galvojat? Gal čia mes Lietuvoje kažko nepadarom, kad susigražintume tos mūsų jaunus šviesius protus? Nu, šiandien, žinot, ką girdėjau, nežinau, ar tai bus tikrai ar ne, tai kad bakalauras bus nemokamai Lietuvoje. O čia svarstymai. Tai yra geriausias dalykas, iš tikrųjų, žiūrėkite, visi studentai lieka. Ir net iš Lietuvos atvažiuos, iš Anglijos atvažiuos vaikai mokintis čia. Nemokamas, nes Anglijoje tai yra beproto brangu. Mokslas, ar taip, ne? Tai yra beproto, Anglijoje tai yra beproto brangu. Tai yra žiauriai brangus mokslas. Bendrauju su labai labai daug žmonių. Yra iš tikrųjų tikrai labai sėkmingų, kurie tikrai sėkmingai karjeras kažkokias padarė, tikrai savo kompaniją susikūrė, tikrai gerai, bet yra žmonių kategorija, kurie tikrai labai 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 sunkiai verčiasi ir dirba, pavyzdžiui, pasakyk tu lietuvių žmogui Lietuvoj, ateik šeštadienį sekmadienį į darbą. Pasakykit, kuris ateis. Ne, aš nedirbsiu sekmadienį. Taip, o kaip ten? O ten visi apsidžiaugia, kad gauna sekmadienį darbą. Nes papildomi pinigai. Papildomi pinigai. Mm-hmm. Ir 2 moka dar. Tai toks nuolatinis trūkumas. Taip. O gal čia godumas, kai norima labai daug užsidirbti, nežinau, Lietuvoje namą pasistatyti. Gali būti ir tai. Aš bijau to ką sakyti. Nu, tikrai pasakiu, žinokit, tiek metų išbuvau tikrai nepabogotėjo. Tikrai ne. Nesusikrovėt ten kokią vieną kitą milijoną. Tikrai neturiu jokių turtų. Tai ko ten važiavot, klausykit, visi važiuoja ten iš tikrųjų, tai užsidirbti. Ne, tikrai nesusikrovėm jokių turtų. O dėl, sakykime, 2 pilietybės reikalų, gali būti kokiu nors irgi, na nežinau, nusivylimų pavyzdžiui, jeigu tarkim ne...
nepritartų siūlymui įteisinti dvigubą pilietybę. Nes Didžiosios Britanijos lietuviai yra patys aktyviausi šituo klausimu. Jiem turbūt aktualiausia čia yra šitas dalykas. Nu taip, bet labai sunku, aš nežinau, kaip žmonės eis balsuoti. Nes tokia apatija to balsavimo yra. O svarbi ta dvigubą pilietybė? Aš tai skaitau, kad svarbi yra, iš tikrųjų svarbi. Gal mūsų kartai yra nesvarbi, bet aš galvoju, kad kartai, tą jaunimo kartai, kurie yra, vat merginos, mes kai buvom ten, buvo diskusijos apie dvigubą pilietybę ir mergina atsistoja, viena sako, aš ištekėjau už ten kažkokios tautybės žmogus, kitą taučio ir reiškia, ir jisai, kaip dabar sako, mes čia gyvenam, čia šitą įteisim, būsim Anglai, ką mum daryti dabar. Tai. O aš visai nenoriu lietuviškos pilietybės. Va dėl šitų žmonių tai tikrai reikėtų jos. Nes jisai jaunimas. Na kągi, ačiū Jums labai, įdomu Jūsų klausytis. Labai. Linkiu sėkmės Jums Lietuvoje. Ačiū labai. Dėkuoju iš pokalbį. Ačiū labai. Ačiū žiūrėjusiems, iki kito karto.